Papasakosiu jums pasaką apie berniuką, kuris nenorėjo užaugti. Apie piratą, kuris norėjo jį nužudyti. Apie salą, po kurią klajojo fėjos. Ši istorija nėra ta, kurią esat girdėję. Nes kartais iš pradžių draugai būna priešais. O priešai draugais. Kartais, kad suprastume, kaip istorija baigėsi, turim žinoti, kaip ji prasidėjo. Sveiki atvykę į Niekado šalį! Ar tu drąsus, Piteri? Stengiuosi. Nuo senų laikų, kai šioje saloje klestėjo fėjų karalystės, pranašystė pasakoja apie berniuką, kuris vadovau sukilimui prieš mane. Apie berniuką, kuris mokės skraidyti. Kada aš prasmegčiau? Greičiau, ves mus iš šios salos. Jei berniukas susitiks su salos gyventojais, viskas žlugs. Mes tavęs laukiam, Piteri. Jo dabar jis nesiliaus ieškojęs. Jis nedrįs ieškoti tik vienoje vietoje. Piratai bijo undinių lagūnos. Dėl krokodilų. Bijai? Kad tave kur? Parašyta, kad kai grįši, suvienysi mūsų žmonės prieš piratus. Ar galiu įsiterpti? Jei neišpildysiu pranašystės, o jei nebandysi. Jei netiki tu, Piteri, netikės ir jie. Negalėm žinai būti vaikas, net niekada šalyje. Pabusk, pabusk! Dabar klaukis, niekad tau nesilenksiu. Ar moki valdyti laivą? Argi tai sunku? Daug sunkiau nei atrodo. Dabar tai plaukiam. Penas, nuotykiai niekados šalyje.